Sveiki, mėlyjei. Jūs neįsigaskite ir neperjunkite kanalo. Čia tikrai laida Reidas. Ir šiandien laidoje matysite. Nekaltas dėl avarijos, o girtas. Seniai girdėta sakralinė Reido frazė. Ir tai dar ne viskas. Nekalta dėl avarijos, o girta. Taip, taip, jums nepasigirdo. Klaipėdoje pietinėje gatvėje automobilio Mazda 6 vairuotas stumėsi atbulas ir su kabliu atsirėmė į gale privažiavusios girtos moters vairuojamą Saab 9-5. Jūs nematėt jos? Aš jos nemačiau. Ir važiavote atbulas? Mes čia sustojom, ruošėmės ir tik bimt ir viskas. Ar šitam automobiliu buvo? Jūs šitam automobiliu irgi buvo? Šitai aš buvau. Sustojom, ruošėmės išlipti. Kur jūs čia prisigėrėte dabar? Atbulas, bakt ir viskas. Įtrenkė pats va. Nu, bet žmogus kaltas, jisai pripažįsta, jisai čia viskas svarko yra. Nu ir viskas, va, taip į... mes sustojom čia, a jisai suvėjo toliau. Jisai su toliau. A ko jūs su girta mergička važiavot? Ko jūs važiavot su girta mergička? Nežinau. Nesimatė? Gal nesimatė? Ir jums nesimatė? Čia mes savam būtų vieną gyvenom. A, visi draugai? Nu kaip draugai, tai jos mama, aš čia gyvena jinai. Nu supratau. Nu viskas. Tai sako, būtumėt nešaukus, būtų viskas svarkoj pasibaigę čia, vos ne? Tai kad ne, kad tikrai nebūtų. Sako, jau deklaracijas beveik pradėjot pildyti. Netruotų žinotis. Ne? Ne, ne. Nu, galbūt. Dabar problemų tokių bus, šiokių tokių. Nu, kad taip, aš visą laiką, aš visą problemuotę. 26 metų Saab vairuotoja Airida sakė, kad baudos jį nemokės, ji geriau pasėdės areštinėje. Jolap Amerikoje yra sėdėjusi net pusę metų kalėjime, tai čia su Klaipėdos areštinės gultais jos nieks lai negazina. Apmaudavo, kad teks vaikščioti pėsčiomis, nes jau kartą prieš 4 metus yra įkliuvusi vairuojantį girtą ir šiuo atveju jai bauda bus skirta tik už vairavimą išgėrus, o dėl eismo įvykio buvo užpildytos eismo įvykio deklaracijos. Štai toks pirmas girtas reportažas, o štai kitas bus netoks kvapnus. Vieną rytą buvo gautas pranešimas, kad žvirkelėje važiuojant kairių poligono link, nuo kelio nuvažiavo ir krūmuose sudužo automobilis Nissan. Pagal vežės ant kelio matosi, kad skriejant žvirkeliu miesto link, išvažiuota į priešingą eismo pusę, nuvažiuota nuo kelio, stogu trenktasi į berželius ir iš avarijos vietos pabėgta metus automobilį. Spinelės nesugadintos, aplink tyla, Čiurlionio ramybė. Tai va, Nissanas sudaužytas, raktelių nėra, žmogaus nėra. Smūgis ėjo nu į keleivio pusės. Ką? Spinelė neprasukta. Spinelė raktų nėra. Spinelė neprasukta. Pro šalį važiavo Lietuvos kariuomenės vilkstinė ir tai atleidžia viešpats tiems bambekliams, kurie aiškina, kad kariuomenė neprivalėjo gelbėti lėktuvo ant du. Gal šį kartą nekūkčios labai, jog sustojo kariūnai pasidomėti, kas čia vyksta. Nėra vairuotojo. Šeimininkas po 70 mašiną matė kiemę. Šeimininkas mašiną matė kiemę po 70. Vėliau atvažiuos policijos pareigūnai, o Reida savo ruoštų išsiaiškino, jog šis automobilis naktį Laukininkų gatvėje ražė Saulės vieno prekybos centro automobilių stovėjimo aikštelėje. Jame buvo dviese – šauktinio virktinio amžiaus jaunuolis prie vairo ir mergina. Ko gero, merginos rytą nebuvo, nes būtų mažiausiai plaukus susitaršiusi, juk stogas nuo berželio linko kaip tik ties keleivio galva. Klaipėdos kelių policija ar šio reikalo taip nepaliks ir kaltininkas bus nubaustas. Du Fordai susidūrė Vilniaus plente važiuodami nuo Jakų žiedo miesto link. Pavyzdžiui, mums tai viskas aišku, kaip čia buvo. Mes kažkaip įvertiname mašinų apgadinimus ir mums tikrai viskas aišku. O štai avariją sukėlusi Ford Fiesta vairuotojai niekas neaišku. Nors neaišku, su mumis nekalbėjo. Tai, kad mums ir nereikia, nes mums tai viskas aišku. Antrą juosą važiavot. Va, pagal šitos apibraižimus. O ta ką daro, mergina? Bijo. Nežinau, laukia policijos. Bet žinai, reikiausia ar ką jinai darė? Jo, reikiausia. Nu. Žinai, dar kai buvo stovėjo, čia daug mašinų buvo. Aha. Kai dar būtų gal važiavę, tai gal, žinai, gal būčiau aš suspėjęs. Aha. Stovėjo ir, bet nemačiau, ar rodė, posūkį nerodė. Supratau, tai nesvarbu, bet keitė važiavimo kryptinės. Aš matau, kad jūs važiavot. Va. Aš matau, kad jūs važiavot va šitą, bet antra juostą jūs važiavot. Jo, tai ir jos suratų, atrodo, šiaip. Vėliau Ford Fiesta vairuotoja prisipažins, kad taip ir reikiavosi, pažiūrėjo į abu galinio vaizdo veidrodėlius, ten nieko nematė, nieko nebuvo, tai ir reikiavosi. Štai taip kartais būna, kai pradedi reikiuoti, žiūri veidrodį, o ten laukus matai, pievas Lietuvos, bet tik ne kelia. Tai yra ne tai, kas už tavo nugaros dedasi. Tai čia šita istorija ir buvo apie tai.
Šilutės plente pėsčiųjų perėja partrenkta pėsčioji. Policijos bangomis atskiria informacija, kad moteris guli ant žemės be batų. Pasak Opel Zafira vairuotojo, moteris per gatvę bėgo. Per perėją ji bėgo. Ir kas yra įdomiausia, jis, vairuotojas, gatvėje buvo vienas. Aplinkui šalia nebuvo kitų mašinų. Jis važiavo pirmą juostą, moteris atbėgo iš kairės pusės. O pėsčiųjų perėjai buvo viskas, sakykit, mielas ponė. Ne, ši šalia perėjo. Šalia perėjos. O iš kur ėjo? Bėgo. Bėgo? Jo. Bėgo. Bėgo. Koks skirtumas, kad bėgo. Iš kurios pusės jinai atbėgo? Iš kurios pusės jinai atbėgo? Tai bėgo iš ten. Nuo mėsos kombinato, taip? Taip. Bėgti kaip davė, nors tam bėgo, kai nebespėjo. Ne, šitas buvo senai. O čia? Tai kuri čia vieta dabar įdomu? Vieta pusė į degalė. Degalė? Moteriškė 40 metų. Jei lygiai tiek metų, kiek metų vairuoja Opel Zafira vairuotas. Partrenktoji atsipirko kojos raiščių patempimu. Klaipėdos kelių policijos biure dėl šios avarijos pradėtas tyrimas. O dabar vėl girtas siužetas. Trečiadienį apie 17 valandą Klaipėdos policija gavo pranešimą, kad nuo Jakų žiedinės sankryžos Palangos linki tartinai ir pavojingai važiuoja keleivinis mikroautobusas. Automobilis vingiuoja kelių, blaškosi po eismo juostas. Į paiešką suskubo net trys policijos ekipažai. Gargždiškiai pareigūnai automobilį Mercedes sustabdė Liepų gatvėje. Netrukus įvykio vietoje pasirodė Klaipėdos kelių policijos ekipažas. Keleivinio mikroautobuso vairuotojui Edvardui nustatytas vidutinis girtumo laipsnis 2,41 promilės alkoholio. Į kokią nemalonią istoriją pakliuvo? Gintaro. Taip, Gintaro. Būgers. Ne filmu. O jūs su žmonėm važiavote? Ne. Ne? Tuščias. Ačiū Dievui, ačiū Dievui, būtų reikalų. Tuščias. Būtų reikalų. Nu būgers, ne filmu. Nu, mes pažįstami? Jo. O bet tai pranešimas buvo, kad pavojingai vairuojate. Ką prasme? Kad, nu, kad pavojingai vairuojate pranešimas, todėl jie jau ir sustabdė jūs. Ne, turim tuščias važiavau iš. Ne, tai tuščias, bet pranešimas buvo, kad žmonėm nepatiko, kad jūs pavojingai vairuojat. Vat apie ką aš kalbu, mielas ponė. Tuščias važiavau. Ką? Tuščias. Ne, tai tuščias, ne tie žmonės, ne keleivis skambino, o kiti. Gerbiamas vairuotojau, o kiti eismo dalyviai. Tai vis tik filmuoju. Nu, mano darbas toks. Šlikštokas toks, bet aš už tai, kad girtų nebūtų keliuose, aš už tai. Nepamės, ne. O kas atsitiko, kur mes prisigėrėm, kokią progą, trečiadienis? Nefilmuoju būgers. Nu. Nu, o tai esmė, kame? Bet tai reikalų dabar bus. Vidutinis girtumas. Bus. Čia, tarkim, nu, pinigų turėsit, bet vairuotojo pažymėjimo netinka. Bus. O tai čia reikalų dabar bus. Reikalų bus. Labai daug. Negaliu, nei būt geras, nei blogas. Nu, mano misija tokia. Nu. Ginuosi aš viešumu nuo girtų vairuotojų. Pats. Ir ginu kitus. Da ne tam esmė. Nu, nu. Čia buvo tik 300 metrų nedavažiavau. O kur? Čia reikia pasukti? Ne. Toliau biškai? Iki Klaipėdos viešbutį. Važiuojant namo, jam neva buvo paskambinta ir pranešta, kad žmona pradėjo tvarkyti skirybų dokumentus, tad jis iš magistralės pasuko į artimiausią gyvenvietę, Vėžečius, ir ten pasigėrė. Vairuotojo Edvardo laukia 579 arba 868 eurų bauda, taip pat atimant vairuotojo pažymėjimą 2-3 metams arba 10-30 parų atsisėdus į areštinę. Tačiau vis tiek netenkant vairuotojo pažymėjimo tokiam pačiam laikui 2-3 metams. Rubrika filmuoja reidų reporteriai nebesutelpa į vieną dalį, tad bus dvi. Viena pirmos laidos reidas dalies pabaigoje, kita antros dalies pabaigoje. Ir nežiūrėkite jūs į šią dardančią žoliapėlę. Jūs pažiūrėkite, kaip Volvo įvažiuoja į žiedinę Baltijos ir Šilutės plento žiedinę sankryžą. Matote, ir nežiūrėkite, kaip ta žoliapėlė kratosi per miesto gatvių duobes. Jūs žiūrėkite į Volvo, kaip tas išvažiuoja iš žiedų. Ir taip negalima, kaip šaunama į duonos kombinato teritoriją iš antros eismo juostos į dešinę, užlendant šlykščiai reporteriui Kestučiui prieš nosį. Šioje vietoje įvažiuoti į Jakų žiedą skirta tik viena eismo juosta ir tik vienam automobiliui, bet vakarinių spūsčių metu kitą kartą čia sutelpa trise ir trise įvažiuoja į tą Jakų žiedą. Ir vėl žiedas. Taikos ir Baltijos prospektų žiedinė sankryža. Visi sukasi ratu, o keleivinis autobusas bando spėti. Būtų gavęs į šoną, būtų kaltas likęs, juk iš šalutinio kelio atvažiavo.
Tas pats žiedas, tik kita pusė. Žiūrėkite, kaip yra išvažiuojama iš žiedo. Brolis šaunolis vargo nematęs. Šiaip, pavyzdžiui, bimbalai po tokių manevrų tai dažniausiai nulekia įskiriamą juostą galą atsukę, bet čia buvo Mercedesas. Čia neva rimčiau. O čia kitas to paties filmavimo herojus. Audi blaškosi nerodant posūkių signalų, o Taikos ir Kauno gatvių sankryžoje tai pavaro lėkdamas per keleivinio transporto eismo juostą. Ta pati vieta, tik kita diena ir kita kelio pusė. Automobilio Volkswagen Golf vairuotojas į sankryžą įvažiavo jau degant geltonam, tai yra draudžiamam šviesoforo signalui. Ir kitas to paties filmavimo herojus, narsus dviratininkas, pavarys degant raudonam šviesoforo signalui. Reido reporteris sako, kad šis automobilis visus apgavo aplenkdamas mašinų eilę per degalinės teritoriją. Na, taip daro lygesnį už lygius. Kitas jaunuolis vėluoja į mokyklą, todėl ir bėga į stotelę, nesižvalgydamas į šonus. Spės, nespės, ne taip svarbu. Svarbu, kad gyvas kitą kartą liktų. Išvažiuojant iš Kretingalės, tai įprastas vaizdelis, kai vienas velkasi pagal kelių eismo taisyklės, tai kiti lenkia nebūtinai pagal kelių eismo taisyklės. Lenkia per ištisinės, per ištisinių krūvą linijų. Vilnius Žemynos gatvės ir Laisvės prospekto sankryža. Ir iš kur tu žmogau atvažiavęs, ar iš kaimo, ar iš Londono. Tiesą sakant, koks skirtumas, bet net Vilniuje negalima šitaip važiuoti prieš eismą. Dabar dar pakalbėkime apie žiedus. Kad jau skiriame daug dėmesio žiedams, tai štai, kaip gali būti, kai išvažiuoji iš žiedo, o ten gyvenimo prispausta moterėlė bando per gatvę stumtis, nes kitaip negali, jei sunku, jei norisi pas šventą Petrą greičiau. O čia atkeliavo perspėjimas iš Palangos. Šį kartą šis dviratininkas įkrito į melioracijos griovį. Kitą kartą jis gali griūti į važiuojamąją kelio dalį. Štai šis pilietis mums linki gero kelio ir... Dabar laidoje ilgoji pertrauka. Po jos laidoje toliau matysite. Palangoje susidūrė du šiauliškiai automobiliai. Pabudytas automobilis atsidūrė vasariniuose kviečiuose. Miegamosiuose rajonuose niekas neatšaukė greičio 50 km per valandą. Ir aišku, antroje laidos dalyje neapsėsime. Be rubrikos filmuoja Reido reporteriai. Tiek reklamos, anonsų ir konkursų. Na, o dabar tęsime antrąją reido dalį. Kelie Garždai Kretinga ties posūkiu į kvietinius ūkininko pasėlės atolino kelio atsidūrė automobilis. Pasirodo, kad jo vairuotas buvo pabaidytas iš šalutinio kelio išvažiuojančio automobilio Audi A4. Tad jie ponas vengdamas susidūrimo mostelio į laukus. Iš šalutinio išvažiavot. Ir išgazino žmogų. Ir jisai ten. Pirmas nuliukai. Ir antras. Irgi antras nuliukai. Pasibaidėt ir nuvažiavot ten. Nu, išlindo priešais. Aha. Išvengt avarijos. Supratau, vienas važiavot? Taip. Na, vyrai išpildys eismo įvyko deklaracijas, nes buvo blaivus ir viskas aišku. O vėliau atvažiuos ūkininkas ir baisiai užpiks, kad po jo laukus mašinos važinėjasi. Klaipėdoje Lūžų ir Bandužių gatvių sankryžą susidūrė taksi Mercedesas, bet tai kaip plotasi? Taip, kad pagalvės išaudė, o ant gatvės pabiro daiktai, kolonėlės ir kiti rakandai. Taksi vairuotojas neslėpė, kad atvažiavo iš šalutinio kelio, tik jis sakė, kad Mercedesas atvažiavo didžiuliu greičiu. Nu šito yra. Pagrindiniu keliu važiavot? Ne pagrindiniu, aš iš šalutinio lindau, šitas dideliu greičiu. Aha. Ką darysit? Nelko policija iškvietėme, laukiam. Nu, tik kad jeigu sužeistų, nėra visi blaivus. Blaivus. Tai kad ir kaip ir viskas aišku tada, kas iš šalutinio tas kaltas? Ne, tai gali būti, tai aš nieko nesu. Nu, jeigu deklaraciją neturi, duočiau? Ne, ne, tai policija. Pafilmuokime. Kokią laidą jūs, sakykite, filmuojate? Kokią laidą? Taksi pasaulyje. Labai gerai, taksi pasaulyje. Kas gero taksi pasaulyje? Dabar noriu pasakyti. Be keleivių kitaip neįdėjau. Supratau, be keleivių buvote? Be keleivių. Be keleivių. Aišku, kai kažkas kažkam neaišku, reikia kviesti policiją. Atvažiavo ir paaiškino, kad čia greitis ne prie ko. Čia šalutinis pagrindinis prie ko. Aš iš šalutinės. Kaip šalutinė? Pravažiavau. Čia tu koks automobilis? Taksi. O jūs? Aš iš šalutinės. Aš nieko neįsivagėsiu, vaikai. Ar važiavau 30. Pastebėjau jį. Į dešinę mėginau sukti, išvengti. Bet kai jau stabdžiau, jau mačiau, kas jau viskas. Nu, tai jau kas iš aišku yra. Deklaracijos geriausiai yra pilnikas. Ne, tai bet pareigūnas, pasižiūrėkit, kokie jis 30 važiavo, jeigu jisai man priekį nunešė ir visos paduškas, visą mašiną sulaukite. Palaukit, gerbiamasis. Ne, tai aš tai sutikiu. Čia, suprantat, čia nieks niekur negreičio motoklį, nieko nėra. Niekas neužfiksavo greičio, teisingai. Čia galimas greitis yra 50 km/h. Čia zonos niekur nėra.
Girdėjot? Formaliai čia greitis gali būti 50 km per valandą. Jums nepasigirdo. Čia normalios lūžų bandužių gatvės ko nekiemai. Tačiau niekas kelio ženklų nepakabino nuo pačių rajono įkūrimo pradžios, jog čia yra gyvenamoji zona ir tada visi būtų priversti važiuoti 20 km per valandą. Sekmanį Klaipėda pabudo po džiazo, bet nei girta, nei pageringa. Naktį Pilies gatvėje buvo sulaikyti 3 girti vairuotojai, tad nenustabu, kad ir rytą įsirikiuota toje pačioje Pilies gatvėje. 7 val. Ryto čia buvo įrengti 2 kelių policijos postai ir viename iš jų prie tilto per Daniją buvo sustabdytas pirmas neblaivus vairuotojas automobilio Volkswagen Passat vairuotojai Andriui nustatytas lengvas girtumo laipsnis 1,12 promilės alkoholio. Vyriškis paaiškino, kad iš vakarės išgėrė 8 butelius sulaus, o sekmanį reikėjo į darbą. Po to pagalvojęs, kad į darbą girtam važiuoti negražu, paaiškino, kad iš vakarės išgėrė 8 butelius sulaus, o sekmanį reikėjo į vaistinę. Šioje vietoje išgirdome ir gražius žodžius. Gerai, važiuok. Kiek kartų tikrinau jūs šiandien? Tris, taip. Ir vis blaivas? Blaivas, jau. Sukrau šiandien važiuoj, grįžtų iki krau. Gero kelio. Ponas Vačikaus, kaip mane filmuoja. Taip. Tai labą rytą. Labą rytą. Apie 10 val. Du kelių policijos ekipažai persikrausė į mėgamosius Klaipėdos rajonus Vingio gatvėje užvažiavimą su dygliuotomis padangomis anuliuota automobilio Volkswagen Golf techninė apžiūra. Dar 2 vairuotojų organizme rasta leistina alkoholio norma. Abu sakė, kad žino, kiek gerti, kad neįkliūtum. Reikia klausytis džiazo ir gerti nedaugiau kaip po 2 bokalus alaus. Po pietų pareigūnai sustabdys neblaivų krepšininką Vidą. Ne, ne iš Neptūno jis, nesigazdinkime, tam mūsų Neptūnui ir taip blogai. Toks buvo sekmanio reidas, lengvai pagiringas, nurimus miestui po džiazo ir dar negavus šoko dėl miesto krepšinio pasiekimų. O čia džiazo festivalis, o čia yra tikrai, o čia iš džiazo festivalio vyrį grįžta po vakarinio koncerto. Džiazėlis. 8 val. Ryto, Klaipėda, Vingio gatvė. Filmuoja reido reporteriai. Jie filmuoja įžulius veiksmus, kaip šio dviratininko, kuris kaip koks baikeris prasispraudė tarp eilių statybininkų prospekte ir dar pėsį jį apvažiavo. Kitas įžulus dviratininkas, važiuodamas per pėsčiųjų perėją, dar pažiūrėjo, ne va, ko nori, ko čia važiuoji, ko tu nori, čia aš važiuoju. Taikos prospekte netrukus pamatysite keistą autobuso vairuotojo elgesį. Šauna žmogus į kairę kraštinę juostą ir po to staiga persigalvoja, rikiuosi atgal. Filmuotojas sako, kad buvo labai nejauku. Čia Lietuva, čia žmonės vaikšto gatvių viduriu ir ką tu jai, ji čia gyvena ir vaikšto kur nori. Šilutės ir Baltijos žiedė važiuojantiam žiedu reikia labai saugotis tų dizelinių nepatraukiančių mašinų, kurios bando įvažiuoti į žiedą. Taip buvo ir bus. Ir ypač nejauku, kaip iš šalutinio įvažiuoja koks griozdas prieš nosį, kaip šis šovės į jėkų žiedą. Tai dar gerai, kad kokios malos nepurptelio ant priekinio kapoto. Įvažiavimas į tą patį jėkų žiedą. Tamsa visų reigio vairuotojų. Esate lygesnis už lygius ar kaip suprasti? Tamsos numerius komisaras susirašė, laukite laiškų. Už tokį įvažiavimą yra bauda nedidelė, bet vis tiek policijos kompiuteryje jau bus fiksuotas pažeidimas. Kitas gudrutis iš Šilutės plente iš trečios juostos į pirmą šauna, kaip koks Volkswagenas ir aišku ant stabdžių užmina prieš nosį. Kai atsitinka avarijos, tai jos ir atsitinka. Kai vieni pajuda per geltoną, o kitas dar važiuoja jau per raudoną. Vaizdo registratoriai yra gėris, nes po to būtų pešamasi, kas kaltas tokioje situacijoje. Vilnius, Minties gatvė. Kabrioleto vairuotojas ko gero gerą darbą norėjo padaryti, praleisti iš galo dešinien sukančius, bet sako, kad taip negalima. Taisyklės draudžia būti draugišku. Kaunas Raudondvario plentas, lenktyninis Mitsubishis, gal net 9 Evo, o gal net ir visas 10 šaunai dešinę iš antros josos. Pakankamai žuliai, tiesa. O štai ir pretendentas į savaitės pavairavimą. Štai visureigis, kurio vairuotojas sumanė štai taip pasisukti tiesiai po Klaipėdos sąjūdžio būstinės langais. Tai padarė kirsdamas ištisinę liniją. Jūs tik pagalvokit, po sąjūdžio langais. O čia praėjusios savaitės vaizdelis atkeliavęs iš Palangos, čia Vytauto gatvė. Policijos patrulio automobilis lietai važiuoja ir suka į Kęstučio gatvę. Stebėkite šį baltą automobilį, iš jo netrukus nieko neliks. Tik pareigūnai pasuko į dešinę ir už jų nugarų įvyko katastrofa. Peugeot 206 susidūrė su Toyota Avensis, kurio vairuotoja irgi gera. Atostogaujantį pareigūnę važiuodama su 2 vaikais sankryžoje lenkė policijos automobilį. Abi dabar jau dužinas vairavo Šiaulių miesto gyventojai. 20-metis Peugeot vairuotojas sukėlė avariją, kitą kartą sakė, truputį stebės aplinką Palangoje, stebės ženklus ir nevarys be stabdžių. Nevarys, nes avarija nesibaigė deklaracijų pildymu. Mat kitą dieną į ligoninę kreipėsi motina ir vaikas iš Toyota. Šiandien laidoje viskas. Kitoje laidoje Vaičekauskas jums paaiškins, kur buvo dingęs. Būkite aplankyti. Sudie.